paprastai labai pasilikėme smitos darbuotojai pagalvoja, kad jeigu supardavinėjome už eurą, tai man turbūt reikėtų sumažinti ką? Aš sumažinsiu, pavyzdžiui, 10%. Dažniausiai būna netgi drastiškesni. O jeigu jie sumažina 20-30% negu kainą, nes įsitikrinę, pavyzdžiui, 50%. Ok, sumažinam, iš karto pradeda prekyba už 90 centų, tai yra 10%. Tada tas pardavėjas žiūri pirmas, kuris supranta, kad dabar tai naujas žaidėjas, jo pardavimai dabar smunka ir jisai dabar neparduoda tokių kiekį, kokius jisai pardavinėdavo prieš tai, sakykime, prieš mėnesį. Ir čia mes esame kalba įdomus dalykas. Ir jeigu susitinka, kaip aš vadinu, labai paprastai reiškia, du idiotai, tai tas pirmas pirkėjas jisai pagalvos, jeigu tu parduodu už eurą, tai tas parduodu už 90. Už 90 už eurą. Tai reiškia, kad tu neparduosiu, tai reiškia, kad man reikia dar kažkaip nustebinti savo klientą. Ir aš pardavinėsiu už 80. Tiesiog tokios gaudinės gaunasi, kad tiesiog depiguojama yra ir, sakykime, jeigu sulikime, pavyzdžiui, 50 centų, tai pardavinėjimo po to už 65 centus, neuždirba nei vienas, nei kitas, trečias žaidėjas jau nelabai nori ateiti į rinką, kadangi jinai jau yra subedinta, pelno čionais nėra ir taip pat atsitinka, kad niekas neuždirbo, nei vienas, nei kitas, teoriškai patenkintas liko tik tai vienas klientas, bet ir tai rinka, kadangi subedinta, tai konkurencijos yra labai maža, tai supranta žmonės, kad konkuruoti. Dažniausiai ta rinka ir tokie su labai labai didžiams spartom. Ką aš siūlau daryti, jeigu nemesti kainą ir kaip apie save papasakot pasaulį, kaip papasakot, kas jūs toks, ko jūs tikėjote, kodėl turėtų žmonės pirkti pas jūs, o ne pas jūsų konkurentus. Pridėtinė vertė. Pavyzdžiui, pas mus parduotuvėje aš labai nemėgstu pridėtinėti kainas, pas mus parduotuvėje elektroninė parduotuvė arba fizinė parduotuvė kainos yra tokios mažos. Galima arba nešimti penktai iš tikrųjų surasti pigesnių už mažesnę kainą tuos pačius produktus. Aš vis tas siūlau pridėtinę vertę. A, tai pavyzdžiui, aš jeigu nedarau nuolaidų, tai aš darau kažkokias tai dovanas. Pavyzdžiui, perkant už 10 eurų gauna vieną dovaną, arba netgi pasirinkimą iš dviejų, kas žmonėms labai labai patinka, kada jie turi galimybę pasirinkti, pavyzdžiui, produktą A, arba tam saldainį A, arba saldainį B, bet su pusėmi, kad mes kalbame apie mūsų rinką. Perkant, pavyzdžiui, už 25 eurų jau didesnė bus dovana, perkant už 50 dar didesnė, pavyzdžiui, perkant už 100 ar 150 eurų, tai sakykime, iš vis normali tokia dovana. Tai reiškia, kad aš teoriškai jiems ir uždirbu ne tiek daug, kiek uždirbu, aišku, be dovanų. Aš maždaug uždirbu tiek pat, jeigu tas mano konkurentas pardavinėtų 20-15% pigiau negu aš, bet mano klientas gauna ne tik kainą, bet jisai gauna ir kažkokią pridėtinę vertę. Tai reiškia, kad mūsų maždaug pardavė susitygina, bet žmogui jam yra žymiai maloniau nupirkti prekę, ne už pigiau, bet už šiek tiek brangiau, bet gal tik kažką papildomo. Tada jisai atidaro, pavyzdžiui, savo pakuotę, pas savo dėžutę, visi pamato iš tikrųjų dovaną. Jisai iš tikrųjų išsirinko, ten sakykime, galbūt išsirinko, pavyzdžiui, proteiną kažkokią mažą pakuotę, pirko jisai už 50 eurų ir jam dovana yra proteinas ir jisai galėjo, pavyzdžiui, pasirinkti iš 12 formų. Jam tai yra kažkokių labai labai malonu. Aišku, aš jau nekalbu apie tas tokias smulkmenas, kai galima naudoti savo vizitinę, kažką panu parašyti, galima kažką maišo ant pakuotės parašyti, kažkokį kitą naudojimą, bet mes pradėti kažkokį gerą ir galvoti tiesiog savo klientui už pirkimą. Ir papildomą vertę galima kurti ir šiek tiek kitaip, kuo aš neužsiimu. Kodėl, pavyzdžiui, klientai pasirenka, aš nežinau, aišku, ar visi, ar jie, kad procentalė, bet iš tikrųjų aš esu laimingas, mano, aš esu labai patenkintas savo pardavimais ir savo verslu ir savo skaičiais. Tai kodėl žmonės pasirenka mane, tai yra dėl to, kad aš jiems duodu papildomai kažko. Vėlgi, net duodu mažos kainos, bet aš duodu jiems. A, daug labai informacijos ir nemokamos, kad pas mane žiūrėkit tiesiog YouTube'o, pasižiūrėkit, kad yra virš 400 video. Bet kuriam temam, iš tikrųjų, jeigu aš prekybą vystau sporto temą, tai reiškia, kad sporto buvo nufilmuota tikrai iš 400 kiek 350 per video. Vaikinai, merginos, jauni, pagyvenę, su trauma, be trauma, apie mitybą, apie sportą, apie pratimo atlikimo techniką, apie virškinimą, apie pasisakymą, apie molekulės, apie sunčią kartą ką, aš esu jau padaręs video. Žmogus tiesiog supranta, kad pavyzdžiui, mes padarėm video su sporto medicinos daktaru, iš tikrųjų, sakykime, 2 valandas filmavo, po to aš 3 valandas montavau. Kokia prasmė būti gyventi, kokia prasmė būti negirdžiuojant, keiktis, keiktis, kad jūs kažkas nepraleido, kad kažkokia tai mergina turi kažkokį automobilį, o jūs tik geras, gražus, kuotas, tipo nedaryti, turi to automobilį, bet tai ten mes kažkokiais tik būdais iš tikrųjų tam turi. Jūs žinia prasmė, kodėl užsičiaupti, ramiai suvalgyti, suprasti, kad ne, tai dabar aš užsičiaupti, pabandau, bet tu sakau, žiūrėjau, vadau, užsidirbu ir dabar tai man pavyks, kur tai man pavyks. Vieno tai negatyvo, dabar visi pofluoja, vieni kitiems. Ir noriu pasidžiaugti, kad šios pranešimas greičiausiai buvo labiausiai apie tai, kaip nesusirksime gyventi. Tai noriu padėkoti tiek už gyvenimą, tiek už žmogų.
Pasiūkite, kad jau negalite.